Labas vakaras, prasideda ketvirtadienio dviračio žinios. Policija sako, kad naujus grasinančius laiškus mokykloms pradėjo siųsti patys mokiniai. Kas iš vienos pusės yra gera žinia, mokiniai parodė, kad labai greitai mokosi, iš kitos pusės tuose laiškuose labai daug rašybos klaidų. Kas reiškia, reikia daugiau gramatikos pamokų. O štai ką be jokių grasinimų ir su puikia gramatika jums paruošėme šioje laidoje. Užkietėję greičio pažeidėjai bus priverstinai persodinami ant dviračių ereliukas. Į Dzūkiją perkeliami stumbrai pasitikti su duona, meilė ir šautuvu. Karaliaučiuje pastatę paminklą Muravjovui Korikui, rusai dabar statys tokį patį serijiniam žudikui Čikatilo. Policijos pareigūnai siekia kovoti su baudų nemokančiais kelių eismo taisyklių pažeidėjais. Todėl siūlo tokiems įvesti papildomų nuobaudų. Drausti dalyvauti eisme ar net pirkti lėktuvo biletą. Nu, kam taip smulkintis? Tiesiog įveskit namų areštą. Sėdėdamas ant sofos dar niekas į stotelę neįvažiavo. Klausimą plačiau nagrinėja dienos tema. Labas vakaras, eterė dienos tema su Rita ir Meška. Ir šios dienos tema nebus nekilnojamojo turto mokestis, nes apie tą nepakeliamą buities sunkybę jau ir taip kalba visi aplinkui. Šiandien kalbėsime apie padėtį Lietuvos keliuose. Ir ji nėra gera. Ir čia ne apie asfaltą, o apie augantį nelaimų skaičių. Mūsų studijoje vieši policijos atstovas Ramūnas Nematonis. Labas vakaras. Labas vakaras. Sveiki visi. O jeigu ir toliau norite būti visi sveiki, tai prašau, neviškite saugos greičio ir prisisekite saugos diržus. Pone Nematonė, kaip matote padėtį? Ar vyksta karas keliuose? Ne. Bet... Ne. Ne, keliuose nevyksta net speciali karinė operacija. Bet nelaimė keliuose padaugėjo? Taip, nelaimė padaugėjo, bet visur žmonės dabar yra šiek tiek nelaimingesni. Ne tik keliuose. Supraskit, infliacija, geopolitika, neapibrėžtumas, priežasčių pilna yra nelaimingumui. Bet kova su kelių ereliais policija pralaimė? Ne, žinokit, aš nepasakyčiau, kad kovą mes pralaimėme. Aš pasakyčiau, kad mes kol kas nelaimėme. Nors keliai pilni greičių matuoklių radarų. Taip, va čia ir yra silpnoji policijos vieta. Matokliai užfiksuoja beveik visus pažeidėjus. Jeigu viršydėte greitį, jeigu važiuojat per raudoną, arba nepatikojat su avarinkum, jeigu jūs įleidžia į srautą iš šalutinio kelio. Radarai mato viską. Viską? Taip. Viską? Taip. Ir baudo paskiria. Bet kas iš to? Radaras neteis pas pažeidėją ir nepaims iš jo baudos. Kaip suprantu, didžiausia policijos problema yra kelių ereliai, kurie piktybiškai nemoka baudų. Taip. Todėl policija norėtų įvesti socialinių nuobaudų paketą. Tai būtų tokios nuobaudos, kurios apsunkintų nesumokėjusių pažeidėjų socialinį gyvenimą. Jau ne pirmą kartą ši idėja keliama. Pavyzdžiui, jeigu tu turi nesumokėtų baudų, negali nusipirkti lėktuvo bileto. Čia niekis. Tai nebūtų veiksminga. Tokie pažeidėjai lėktuvais neskraido. Jie yra kelių ereliai, o ne padangių ereliai. Jie skraido keliuose. Tai kas įeitų į socialinių nuobaudų paketą? Žiūrėkit, turi nesumokėtą baudą, negali gauti paskolos banke. Kai tokios palūkanos, tai ir tie, kurie neturi baudų, nelabai nori skolintis iš banko. Žiūrėkit, klausykite dėmiai. Dar sakau, turi nesumokėtą baudą, negausi paslaugų regitroje. Jokių. Nei mašiną registruoti, nei mašiną parduoti, nei persilaikyti teisių. Jokių. Tikri kelių realiai iki šiol nesirūpino nei teisėm, nei registracijom, nei kitomis regitros paslaugomis. Taip, todėl svarstome baudų nesumokėjusių asmenų nuotraukas išplatinti degalinėse. Atvažiuoja pas tave toks realis, kelių realis, nesumokėjęs baudų, o tu jam degalų neparduodi. Nu, suprantat, kaip į kazino neįleidžiami priklausomybė nuo lošimo turinti žmonės, tai čia būtų kažkas panašaus. Kelių ereliui degalų užpiltų draugas, neturintis baudų. Nu, jo, apie tai nepagalvojom.
Pastebėjau, kad jums dažnai taip nutinka. Todėl mes siūlysime, kad turintis nesumokėtų baudų pažeidėjai nebūtų įleidžiami į šalies muziejus, šalies teatrus, šalies filharmonijas, pavyzdžiui, ir netgi į krepšinių varžybas. O tai būtų tikra socialinė nuobauda. Dar pasakykit, kad ir knygos iš bibliotekos jie negalės pasiskolinti. Taip. Jūs skaitėt mūsų projektą? Kelių eismo pažeidėjų neprileisit prie kultūros, o gal būtų geriau daugiau kultūros įleisti į kelius? Kokį čia dabar tokį staigų posakį padarėt? Ką? Atsargiau? Pavojingai manevruojate. Klausykite toliau. Toliau socialinių nuobaudų pakete vieni kozeriai. Patikėkit. Kol nesusimoki paskirtos baudos, negali balsuoti rinkimuose. Tai celofaninės partijos nebeturės jokių šansų. Palaukit, čia dar ne viskas. Jeigu turi nesumokėtų baudų, negali ženytis. Taip, nebus registruojamas civilinės santuokos. Taip, šliubo taip pat negalėsi paimti. Dabar kaip tik su viskupais derinam šitą klausimą, nes ten pas juos, matai, greičio viršimas ne visai laikoma nuodėmė. O čia jau panašiau į nuobaudą. Palaukit, yra ir kitų. Pavyzdžiui, jeigu turi nesumokėtų baudų ar ten kitų pažeidimų, tai eilėje pas daktarą turėsi laukti du ratus. Kokius du ratus? Nu kaip, nu žiūrėkit, tai yra labai paprasta. Tu užsirašai pas daktarą. Kai ateina tavo eilė, tai daktaras tavęs nepriima, bet vėl įrašo į eilės galą. Toks, suprantat, gausis toks kaip papildomas baudos ratas. Čia jau ne nuobauda, o bausmė? Palaukit, yra ir dar daugiau. Jeigu nesumokėjai paskirtų baudų, tai tu tada negali pretenduoti į kompensaciją šildymui. Aktualu tik žiemą. Na taip, šitą ko gero išbrauksim. O dabar dėmesio. Pagrindinis kozeris. Jei turi nesumokėtų baudų, negali pirkti loterijos bilieto. Jokio. Nei momentinio, nei ten keno ar vikingų, iš vis, jokio. Vau. Wow. Va čia jūs pažeidėjus ir prispausite. Mūsų priešai ne pažeidėjai. Mūsų priešai yra pažeidėjai, kurie nesusimoka baudų. Pažeidėjai, kurie susimoka baudas, yra mūsų klientai. Suprantat? Kelių eismo taisyklių pažeidinėjimas gali būti traktuojamas kaip hobis. Labai brangus, turtingų žmonių hobis. Hobis. Hobis kaip panašiai kaip golfas arba buriavimas, tik daug brangesnis. Dėkoju policijos atstovui Ramūnui Nematoniui už pristatytą socialinių nuobaudų sistemą kelių ereliams. O mes spaudžiame stabdį ir baigiame laidą. Iki kito karto. Laimingo kelio. O kas čia? Čia jums bauda už tai, kad vairavote pokalbį neprisisegusi. Prašau. O meška buvo... Bet čia dvi. Čia dvi. Ir viena meškai. Už tai, kad jinai pokalbio metu viešoje vietoje buvo be antsnukio, be pasaitėlio ir nespecialioje kėdutėje. Ginti, saugoti, padėti. Labai malonu jūs matyti, gerbiamas Urskienė. Tikrai kartais pasiilgstu jūsų, žinokit, nes jūsų. Gal ir malonu, kad čia pagaliau jo nėra studijoje. Tai, žinot, norėčiau aptarti, kad karaliaučiui rusai pastatė paminklą Michailui Moravjovui. Kaip korikui tam, kur, nu, Visilnikui, kur sukilimą malšino. Bet tai, palauk, nesuprantu, tai sukilimas vyko Lenkijoje ir Lietuvoje, o tuo metu karaliaučius priklausė Prūsijai. Jei tai prie ko čia tas Muravjovkas korikas? Nu, tai matot, kad prie Lietuvos konsulato, kaip ir. A, tai aš čia suprantu, jie tą daro, kad paerzint lietuvis. Jo, nu, Lietuva. Būtent. Jie daro klaidą, didelę klaidą. Nes mumis nesusierzinsim. Nes nėra pasaulyje tautos labiau užgrūdintos paminklų ir skulptūrų statyme. Uh-huh. Ir nestatyme. Ir griovime. Jeigu rusai, žinok, naudos metalą šitų paminklų mūšyje, o ne tankų, tai mes laimėjom. Nu taip, mums paminklų karuose nėra lygių. Vien Kristina Sabaliauskaitė šioje srityje yra generolo Patono lygio strategija. Kaip sakiau, ne tą kovos būdą rusai pasirinko. Dabar jie gali statyti paminklą savo kvailumui.
Nu gerai, tai ką mes pastatysim? Bronzinį kunigaikštį Algirdą, kuris ten su savo kalavijo šituo kotu ten bum bum Maskvos vartus daužė, ambasados vartus dabar daužys. Juk kažkada taip Maskvoje jisai darė. Nu kam taip tiesmukai? Juk skulptūra yra ne tik vaizduojamųjų mėnų rūšis, bet ir karo mėnų rūšis. Ir mes galime atsikirsti daug originaliau, subtiliau, kažkaip daug labiau šitam kaliningradiškajam tiesmukumui ir nesusipratimui. Nu, valstybė turinti Franko Zapo paminklą. Tai tikrai gal ras kažkokį sprendimą. Todėl ir kviečiu mūsų elitinės įpaminklinimo ir paminklosaugos pajėgas laikinai atsitraukėte nuo tokių nuo einamųjų smulkiųjų konfliktų. Gal net pamirškite tą visą Marcinkevičiaus trilogijos statomų paminklo konfliktą. Surenkite galvas ir sugalvokite, kaip reikia atstovėti prieš šitą kaliningradiškąją Muravjovo Koriko statulą. Nu tai pagaliau mūsų aistra pyktis dėl paminklo. Inklų jau neskaldys, o suvienis žmonės. Įsivaizduoju, kaip karaliaučiaus ruseliai sutirikė bus. Prieida prie praminklų, įsivaizduoju ir nesupranta, kad čia toks bagi šitas Muravjovas, taigi karaliaučioje net nebuvęs. Zapa irgi Vilniuje nėra buvęs, bet paminklas yra. Bet vilniečiai tai Zapos muziką klausė, o Muravjovas šiaip net nekūrė muzikos jokios. Nu, rusai turbūt jau gali pradėti galvoti, ką toliau daryti su to paminklu. O ten yra ko daug daryti. Nuimk Muravjovos ūsus, uždėk akinius. Ir bus paminklas Matijošaičiui. Aišku, tik perstatyti tie toliau reikės arčiau fabriko, ne prie mūsų ambasados, o tie patel, biški toliau. Nu jo, bent jau atsiras toksai istorinis geografinis ryšys, ne taip, kaip jau su Muravjovu. Gamtos naujienos, nes gyvenimas juk vyksta ne tik Seime, vyriausybėje ir šilumos tinkluose. Į Dzūkijos miškus grįžta stumbrai. Keliasdešimčių gyvūnų perkeliama tarp Marcinkonių ir Zervynų. Iš čia po truputį gyvūnai bus išleidžiami į laisvę. Specialistai ramina grybavimo mėgėjus. Miške vis dar pavojingiausias gyvūnas yra erkė, o ne šis stambus raguotis. Nu pusasarė, taigi visai išvandrai, aš per tokį orų į miškų neįsiu. Ai, būtai medicininė patikrai. Per tokį orų, tik ir reikia eiti miškų. Tada grybautojų nėra, kap oras gražesnis, taigi pilnas miškas, jų kap kokiam Vilniaus oro uoste, daugiau kap medžių. O dabar va kap tokis oras, tai grybai išlanda, atsigersi, aš juos cikap, kibiran. Stokit, toliau ten neikit. Puh, ko ce gazdinat? Užtenka va, kad tokis oras visus išgazdino ir ko ta neit? Miškas visų, kas jūs toks? Aš pimu. Juodas avis balton lankon ganot. Aikit į biblioteką. Ne, aš stumbrinė dirbu. Kokien stumbrinė? Nu, taigi labai daug stumbrų pas jūs į miškus užvežėm. Paleidom va ten, va, pratinasi miško galiūnai. Ten va dabar žymi teritoriją, apsipranta. Stumbrų, ien mūs miškus. Ar kas prašė? Taigi šitiek metų šitose miškose stumbrų nebuvo. Perkūnas! Tai partizanų irgi seniai mūsų miškuose nebūna, tai ir atvežat. Na, mes pagalvojom, kad prie Panevėžio stumbrai ten nebetelpa, tai atvežėm čia, o aš paskirtas jos ganyt. Stumbros? Ne, labiau žmonės, kad neįtų per arti, nes stumbrai baikštus, bet sveria beveik toną. Tai kūkybai ir man tai negalima eiti. Klausyk. Kerdžiau lapinę, bet į mano rudimėsių rinkimo plotai. Bijau, kad stumbrai bus nutrypę. Tai kap, iš pradžių miestelienai viskų nurinko, dabar jau stumbrai ištrypė. Tai kū, aš be rudimėsių liksiu. Bet kaip gražu, stumbrai po 100 metų vėl gyvena šitose miškuose. Miškai dabar arba poligonam, arba gyvūnam, o jūs dabar dzūkeliai, durneliai, tai namie sėdėkite, taip išeina. Bet toks didingas gyvūnas grįžo. Kaip iš Husoviano poemos gesmė apie stumbro išvaizdą, žiaurumą ir medžioklę. Tiesa, medžioti jų dar kol kas negalima. Tai kokia iš jų nauda? Nu, nauda? Nu, tai kū jie įveiks, jeigu jų negalima medžioti? Tai bus, tiesiog bus. Nu, ne, Dzūkijoje taip nebūna, kad tiesiog būtų. Jeigu Dzūkijoje kas nors miškan yra, tai tinkamas arba surinkti, arba išrauti, arba sumedžioti, arba apsižanyti. Šitie tiesiog bus. Man tai, žinot, užteko tų stumbrų, kur žurnaluose rašė ir tie nuotraukas dėjos iš atostogų. Stumbras ir stumbrienė. Matėjai, lietuviški.
Ну, Кенas ir Barbie. Paksatė su vyru šitų negadėjau. Tai dar į miškų ramiai nenuveisi? Dabar reikia žiūrėti, kad ten stumbro neužmintai. Nu, tai dar meškos paraisin mūsų miškus, tai kas tada bus? Nu, tada bus laimė iš miško pareiti ne su grybais, bet tiesiog laimė pareiti iš miško, nesudrastytam ir nesumindžiotam. Bet čia juk gražinama praeitis. Praeitis? Tai jūs dar taurus prikelkit, kad jis su savo ragais jaunolynus laužytų. Ir dar mamutus atšildykit ir palaiskit dzūkijom. Ir dar kartą dantį tigrų su čipakabrų intų kompanijų. Tai jau bus labai gerai. Tiek jau bus per daug, kas ten ganys? Safarius tą pradėjai daryti, zooparkus ir viskas van mano rudmesių. Tai gal apsiprasit kažkaip, susidraugausit su savo naujais kaimynais? Kaimynais? Tai kad sa miškas nedaugia būtis. Ir iš viso dabar mes, nu, o kučiai stumbrai valgys. Taigi aš anksčiau vos vienu karvutį išlaikiau. O taigi stumbrai? Tai dėl stumbrų nesijaudinkit, jie ir žolelių suras, ir šakelių pagrauš. Aš labiau jaudinuos, kad jei mano rudmesių nenuėstų. Gal gan neištrypė, gal laisit pažiūrėti. Aš greit nulaiktau, nusirengtau ir tada jau tegu čia bizonai laksto. Stumbrai, ne bizonai. Nu tai stumbrai, bet jau kad naudojat bizoninį gynybų. Na, klausykit, leisiu, jeigu jūs tik tai greitai tą savo rudmėse susirinksit. Taigi greitai, ašgi žinau, kur kiekviena auga. O po to žinokit, aš jūs kviečiu į svečius. Palikit juos vienus, kuriam laiku ir... Nu tai ku, lakiam? Gerai, aš tada savo stumbrus tik tai į šoną pavarysiu, tada jūs pasirinksit, o tada jau ir leksim. Taip, šiu, šiu, hui, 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 šiu, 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 ralia, ralia, šiu. Nu va, galai tie per miestiečius miškant pravaikyti. Nu va, diena rudmėsie jau numinta. Gerbiamas Urskienė, yra tokia informacija pačiai prieš savaitgalį. Įdėmiai klausau jūsų. Tai režisierius mumis kaip tik visus įspėjo ir pačiai įspėjo, kad savaitgalį bus sukami laikrodžiai valandą atgal. Tai turėkite tai omeny ir pirmadienį paprašyčiau, kaip nors, nu taip įsidėmėkit, kad nepavėluotumėt į darbą. Nu jau ne, šitaip nežaidžiu, kaip sakė gerbiamas Karlsonas, kuris gyveno stogų. Karlsonas, taip, nu tai, nu okei, okay, žaidžiat, nežaidžiat, a laikrodį suk teks, tai prašom į darbą nevėluoti. Tai aš šitą suprantu ir priimu kaip neišvengiamybė. Bet aš niekaip nesuprantu, kodėl mes būtent tik laikrodžio sukinėjam visą laiką. O kodėl mes kitų montavimo prietaisų nesukinėjam kasmet, du kartus priedų. A čia jumis įtarėt kažkokį laikrodystų sąmokslą? Čia jūs tai pasakyt. Aš galiu tik liūdnai palinksėti. Aš tik pačiai priminsiu, kad jūsų sutoktinis pirmadienio laidoj prisipažino, kad savo Opelio Skonijos rydas retkarčiais karts nuo karto tai pasukinėja pirmin atgal. A ko jūs čia lendat į asmeniškumus? Čia individualų Sūrskio užsiemimai. Ir čia ne visa liaudinė jie, čia neturi nieko bendro su tuo laiko sukaliojimu visą laiką Lietuvoj. A jūs taip nesinervuokit, tai jūs pati konkrečiai įvardinkit, ką jumis norėtumėt taip pasukioti. Skaitau, kad smagu būtų prie termometro stulpelio gipsidabrinio kokį vieną laipsnelį pridėti, kad būtų daugiau spalio mėnesį. Nu, turiu nuliūdinti, kad tokie dalykai nėra įmanomi. Nu, tai aš ir nesakau, kad įmanomi, aš sakau, man tiesiog būtų smagu. Nu, tai smagu būtų ir cholesterolio lygį atgalinę pusę pasukti, arba svarstiklių rodiklę. A tai kodėl ne? Būtų tokia nusinulinimo diena, paimam ir vis tą pačią dieną atskvakam viską. Laikrodžius, termometrus, svarstyklės, skaikliukus ir tą telefonų nustatymus ant gamyklinių parametrų visus padarom. Na, jumis man atsakykit, nu kokia iš viso to yra nauda. Nu, tai jūs kitą dieną vėl pradėsite gyventi taip pat, kaip jūs gyvenote iki tol, taip pat viskas. Nu, taip pat, bet koks malonumas lauktumės. Du kartus į metus lauktumėm tų visuotinių įvairiausių dalykų pasukimų, persukimų ir užsukimų. Įdomu būtų. Man tai atrodo, kad dabar visi mūsų laidos žiūrovai žiūro į jumį ir taip visi, kai susitarė, prie smilkinio pirštą va taip sukioja. Nu, žinokit, nesitikėjau iš jūsų šito. Aš šito nedaleisiu ir antro žando jums neatsuksiu visų gerų nekultūros pelė. Jūs tokia pat durna, kaip ir jūsų vyras, nepykit, bet kad toks tokį pažino, ant alaus pasivadino.
Jau pasigailėjau, tiesą pasakius, gal net ir Sūrskio šiek tiek pasilgau. Ir sveika, ir gyva, mano miela draugė. Nu kaip, kaip išsilaikiusi? Dėkui, brangenybė, dėkui. Žinokit, visai neblogai negaliu skūstis. O, nu kaip šimet pas jūs derės? Oi, žinokite, šimet tai derlius labai gerai užderėjo. Oi, kitai. Tai jau žiemai tikriausiai pasiruošit visokiais būdais, ane? Tai žinokit, ne tas žodis, o dar žinokit, atradau naujovę, kad pomidorus galima tiesiog užšaldyti kameroje. Žiemą ištraukit ir kaip švieži, va, ir sribyti, ir kokį troškinį. Jūs čia visiškai rimtai? Tai už tokį dalyką jums reiktų įtikti Nobelio premiją. Ai, jau geriau jūs mane minėkite tų Nobelių. Na, tai kas dabar nutiko? Pykstu. Pykstu ir pykstu, kaip metai iš metų mūsiškius lietuvius tą Nobelio komisiją šitaip ignoruoja. Ai, tai jūs visgi dar laikot zlasti, kad 2020 metais nepaskyrė premijos mūsų biochemikui Virginijui Šikšniui už tą jo genų žirklių išradimą. Taip. Aš žinokit, aš nelabai galiu pykti dėl to, ko pati nelabai suprantu. Tos visos, žinokit, fizikos ir chemijos man tamsus miškas. Bet va, ką aš tikrai suprantu, tai literatūra. Ir va čia man jau kyla piktumas. Apdovanoja ten visokius prancūzus, tanzanus, austrus. Net lenkų su baltarusas apdovanoja, o vat mūsų rašytojams nulis pagarbos. Va, čia vat tamstai aš visiškai ir pilnai pritariu. Aš žinote, taip pat nebijogai literatūrą išmanau. Ir pasakysiu drąsiai, man lietuviškos knygos yra pačios geriausios. O, prašau, tai vadinasi, mes tikrai neprisigalvojame, jeigu jau mums abiems taip atrodo. Vadinasi, čia tikrai yra tiesa. Tai ne ta žodis kokia tiesa. Tam tikrais klausimais galiu klysti aš, ne? Nu, tam kitais klausimais galite klysti jūs. Bet dar nėra tai buvę, kad dėl kažko tai klysumėme mes abi. Na va, visiškai taip. O kuriam iš mūsiškių jūs siūlytumėte Nobelį teikti? Aš tai va, jeigu ką, turiu vieną tokį favoritą. Na, žiūrėkit, kaip nekeista ir aš turiu vieną favoritą. Gal mes, tai va, žinot, taip nesusitarusios, vienu kartu paimsim, pasakysim, pažiūrėsim, ar sutampa. Pabandom. 1, 2, 3. Malukas! Dievuliau, kaip gražu! Taip ir žinojau, kad ir jūs turite skonį literatūrai. Ai, ką jūs, brangenybė? Abipusiai. Aš tai taip galvoju, kad Maliukui galėtų ir reikėtų ne tik tai Nobelio premiją įteikti, bet ir nacionalinę premiją. Vien už šiukšlyno žmonės. Ką jūs čia šnekat, šiukšlyno žmonės? Yra paprasčiausias Maliuko darbas, vat už tą va moters kerštas. Kas toks? Ne, nu paklausykite jūs, jis rinko pačią, jinai prasčiausia ir silpniausia knyga. Jūs tik nenorėkit, ponė, kad aš jums moters kerštą čia padaryčiau už tokias kalbas. Oi, su neišmanėjais, net nediskutuoju, net nesėdžiu šalia, viso geriauskio. O Jėzus, kaip sunervinu. Ačiū, kad žiūrėjote. Tokios buvo dviračio žinios šiandien. Rytoj naujos laidos nebus, nes penktadienis. Bet rytoj bus žvalgų diena. Tai jei tik turėsit laiko, nueikit į žvalgybą. Juk, kaip sakoma, nesvarbu, kur eini į žvalgybą, o su kuo eini. Bet svarbiausia, kad grįžtumėte iki sekmadienio, nes sekmadienį vakare rodysime savaitę su dviračio žiniomis. Tai ir atsisveikiname iki tada. Ate.